Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai. Artėjant įstatymo dėl alkoholio draudimų svarstymų į Seime daugėja iniciatyvų. Štai darbdaviai siūlosi prisidėti prie alkoholikų užimtumo, sako galintis duoti jiems darbo, jei valdžia leistų mokėti mažesnę nei minimalią algą. Kai kurie politikai prašo sudaryti komisiją Seime, kuri ištirtų ir išsiaiškintų, kas atsakingas už esą neteisingų ir klaidinančių statistikos duomenų pateikimą Pasaulio sveikatos organizacijai, pagal kuriuos Lietuva pasaulyje išsiskiria kaip labiausiai gerianti šalis. Šių dviejų iniciatyvų autoriai šiandieną mūsų studijoje. Tai Danas Arlauskas, Lietuvos darbdavių konfederacijos vadovas. Labas vakaras. Ir Artūras Zuokas, Lietuvos laisvės sąjungos liberalų pirmininkas. Sveiki. Labas vakaras. Pone Arlauskai, tai pradėkime nuo jūsų šiandieninės minties, jūsų idėjai darbinti girtokliaujančius asmenis, jeigu būtų leidžiama jiems mokėti mažiau nei minimali alga. Iš kur jums kilo tokia mintis? Galima patikslinti, negirtokliaujančius, kurie išsigydė nuo alkoholizmo. Čia iš esmės principinės yra reiškia, skirtumas. Taip, tie žmonės yra, kaip sako, kad ligoniai visam gyvenimui. Mhm. Bet mes kalbam apie tai, kad tai reikia duoti žmonėms šansą tam tikrą ir jeigu jie išsigydo, bent kaip vat, aš man mėgstu prisiminti tris Seimo narius, reiškia, kurie buvo alkoholikai, ir netgi darbo metu jie buvo pagauti, reiškia, bet jie išsigydė ir keli iš jų, na, sėkmingai iki šiol dirba Seime. Reiškia, ta liga, kaip pasakyti, galbūt visiškai negalima išgydyti, bet ją galima apgydyti, kaip yra diabetas kažkoks, kai yra dar, nu, kažkokios ten radikulitos, ar kaip pavadinti. Ir tada, jeigu mes, iš tikrųjų, vat, nu, galim turėti tokius žmonės, kurie ir intelektą turi, ir įgūdžius kažkokį turi. Beje, kaip neseniai mes pasirašėm sutartį su, reiškia, kariškiais, kad tie, kurie baigė karinę tarnybą, jie irgi galėtų integruotis į po atitinkamos reabilitacijos, aš tai pavadinčiau, į normalią, reiškia, darbo rinką. Kodėl tokios idėjos? Todėl, kad, na, šiandien, sakyčiau, galbūt dar šiandien ne, bet po kokių 5 metų problema numeris vienas ne konkurencija, o žmogiški ištekliai. Gerai, bet pasakykit. Nėra žmonių, reiškia, kurie galėtų, iš tikrųjų, na, įsilieti į naujas darbo vietas. Jūsų nevienareikšmiškai buvo šis siūlymas sutiktas. Kai kam kyla klausimų, kaip jūs ketinate patikrinti tą žmogų, sakykime, su kažkokia medicinė pažymo turėtų ateiti pas darbdavį ir parodyti, kad jisai gydėsi nuo alkoholizmo ar kaip? Žinot, mūsų siūlymas buvo žymiai platesnis, negu galbūt žiniasklaidai nuskambėjo gal siaurai. Tai pirmas, aš pateikiau tam tikrą statistiką, kad normaliose valstybėse Belgija, Amerika, Kanada 5% bendro vidinio produkto sukuria nevyriausybinis sektorius. Mhm. Vat kas labai įdomu, tai yra ir darbdavių organizacijos, įvairios jaunimo organizacijos. Lietuvoje šitas sektorius sukuria tik 0,1%. Tik 0,1. Visokit va, koks skirtas. Tai vat mes ir sakom, mes būtent juk čia nesugalvojam, kaip sakyti, mėgantis ten vat, kažkokius idėjas, kad užsienį kaip tos problemas yra sprendžiamas, sakykime, kaip Portugalijoje tenais vat, vienas iš pavyzdžių. Tai yra darbas su to žmogum, po to įsijungia nevyriausybinės organizacijos, tai yra jo artima aplinka, reiškia, tada reikia kalbėti, reiškia, kaip jis elgėsi, nu, kas pakito, pasikeitė jo elgsinoje po tam tikros reabilitacijos. Va. Ir tada, vat, kai vat, visi tie dalykai, reiškia, į vieną visumą, jie, reiškia, sueina, tada jau galima spręsti. Taip, sutinku, ką ir Daiva sako, kad o kaip jūs čia spręsit? Mhm. Tai va, tai reikia kompleksijos išspręsti. Gerai, bet kaip jūsų manimų tai įtakos tą pagrindinę problemą, apie kurią dabar kalbama ir dėl ko siūlomi visi draudimai? Alkoholizmą Lietuvoje. Labai aiškiai pasakau, gerai. Dėl to, kad dabartinės priemonės, reiškia, kurių labai, va, aš matau, užsižaidė dabartinė valdžia, uždrausim tą, reiškia, ten reklamą tą, ten pležose ne, ten šventėse ne. Bet juk, kaip parodė ir šiandien preskonferencijai universitetų tyrimas, kad nu, didesnė dauguma tų, kurie išgiria pagal Pasaulio sveikatos organizacijos būtent tos rodiklius, tai yra tie, kurie kaime, miesteliuose, kurie nedirba, neturi ką daryti laisvalaikiu ir tie vadinami bambaliniai. Va, tai va, ir šiandien atnešė tuos butelius, ten 7,30 alus, kuris po to ten, kur kiek tenais, man atrodo, 100 gramų toks, reiškia, plasmasinis. Rytinis, taip, rytinis, vat, ar vieni geria kavos podelį, a jiems reikia ryte. Tai jūs norit tų bambalinių užimtumą didinti, kitaip sakant, su savo šitą idėją? Tai mes norim taip, kad mes norim atkreipti valdžios dėmesį, pirmas dalykas, kad vat, tos priemonės, jos neduos rezultatų, todėl, kad tos bambalinius, vat, pavadinkim, salgino jos tie, kad jų neatpratins, kad ir mes įvertinę taip, kad darbo rinkai trūksta jėgos, tai mes ir sakom, jeigu mes vieningai tada ir nukreipsim tas pastangas, kad
atitraukti bambalinius nuo, tai mes išspręsim ir alkoholizmo problemą, ir mes spręsim darbo rinkos, reiškia, nu, tam tikrų procentų, reiškia, tų trūkstamas darbo jėgos įdarbinti. Tai buvo mūsų tokia mintis, buvo dvi žinias, kurias mes pasiuntėm. Gerai, jūs užsiminėte apie pasaulio sveikatos organizacijos statistiką, ponia Zuokai, jūsų vadovaujama Lietuvos Laisvės Sąjunga kreipėsi į Seimą ir prašo, kuo skubiau ištirti, kas yra atsakingas už, kaip jūs teigiate, neteisingų ar klaidinančių statistikos duomenų pateikimą pasaulio sveikatos organizacijai. Tai jūs teigiat, kad kažkas sąmoningai veikia prieš Lietuvą? Kyla be abejo toks įtarimas, nes, kaip bebūtų, manau, kad nei vienas iš mūsų nesutiktų su teiginiu, kad Lietuva yra labiausiai girtaujanti valstybė pasaulyje. Aš suprantu ir sutinku, kad Lietuva yra problemų su alkoholiu ir tikrai reikalingos vienas ar kitos priemonės. Nemaža tų priemonių, man būnant miesto vadovo, dar 2001 metais mes Vilniuje gyvendinam, ką dabar bando Seimas daryti, bet aš tikrai nesutinku, kad mane dabar kažkur tai ten draugai užsienyje arba susitikus kažkur vadintų, tai iš to šalies, kur jau prasigėrusi. Ir tada pamačius tos duomenis, natūralu, kad visi esam raštingi žmonės. Aš pradėjau nagrinėti su savo komanda daugelį duomenų. Pradėjom nagrinėti, ką mūsų Lietuvos statistikos departamentas teikia. Juolab, kad pasaulio sveikatos organizacija sako, jie remiasi nacionaliniais šaltiniais. Tai yra tos duomenys, kurios pateikė šalis. Ir nerandome tų skaičių. Žiūrėkime, nuo 2009 metų, kada buvo paskutinį kartą paskelbtas oficialus raportas, nes dabar mes turime tik tai taip tokius pradinius raportus iš pasaulio sveikatos organizacijos, kiekis alkoholio pardavimų, kas yra aiškiai fiksuojama per banderolės, nepadidėjo. Akcizų skaičius, nepaisant netgi kad didino, per tą laikotarpį faktiškai nepadidėjo. Lietuvoje yra daug įmonių, kurios gamina alkoholį. Kiekis, kuris gaminamas buvo 2009 ir dabar, yra labai panašus, tačiau eksportas Lietuvoje padidėjo per tą laikotarpį 4 kartus. Tai reiškia ką, kad kaimynai, kitaip tariant, geria, bet mes negeriam. Na, aš negaliu sutikti, kad ir manau, kad niekas sveikai mąstantis nesutiks, kad Lietuvoje nelegalaus alkoholio nuo 2009 metų iki dabar padidėjo 36%. Tai reiškia, mes neturim nei muitinės, nei policijos, nei jokios kontrolės. Ir klausimas, kas tos duomenys teikia. Todėl manau, kad Seimas prieš tvirtindamas pataisas turėtų labai aiškiai įkurti komisiją, atlikti parlamentinį tyrimą, kas ir kokia metodika vadovaujantis šiandien realiai šmeižia Lietuvą. O pažiūrėkime, vat, naikime, ką parodė paskutinį metu per paskutinę savaitę Lietuvos apie Lietuvą pasaulio žiniasklaidą. Praktiškai visur. BBC, CNN, Euronews, Deutsche Welle, ūsinė žiniasklaida, visur Lietuva labiausiai girtaujanti valstybė pasaulyje. Investuotojai skaito, pagaliau mūsų imigrantai, kurie ten žiūri, ko ten grįžti į tą šalį, kur yra jau prasigėrusi. Pagaliau netgi tie, kurie alkoholį vartoja, tai yra didelė paskata, ai žiūrėkit, nu tai taip ar taip visi geria, tai ko čia dabar reikėjo dėl kažko pergyventi? Tai gerai, kam tai gali būti naudinga jūsų manimo, jeigu jūs keliat tokią versiją? Yra kelios priežastys. Manau, kad be abejo yra ir politinės priežastys, nes čia buvo pasirodžiusi informacija viešumoje, kad dabartinis sveikatos ministras ir jo buvusi darbovietė atlikdavo tam tikrus darbus institutas Kaune, kuris teikdavo tam tikrus duomenis pasaulio sveikatos organizacijai. Tai jeigu dabar ministras, nu, čia politikas dažnai mėgsta susikurti savo lauką kovos ir reikšmingumą, su kuriuo reikia kovoti. Prie daugų žmogus, kaip sako, neobjektyviai masto, o šiandien manau, kad jis problemą su žiūrėja neobjektyviai, tai jis natūralu stengiasi, kad būtų blogiau. Plius tai naudinga, nes tu gali gauti da finansavimą, tu gali parodyti, žiūrėkit, kaip yra blogai, didinkit mums finansavimą. Tai yra grinai gali būti politinės priežastys, gali būti grinai finansinės, gali būti, na, kaip sakyt, net meskime, kad, nes čia pajokausiu su keliais turistais iš Kaliningrado, kavinėje sustikau, Užupyje kavinėje, ir ten pajokaujant kažkaip tai išėjo kalba apie alkoholį, sakau, nu žinot, mes jau dabar Lietuva geriame daugiau negu rusai. Tai net jie įsižeidė, sako, klausykit, netinkit mūsų pagrindinio pasididžiavimo, sako, dar Putinas karą paskelbs. Taip, sako, negali būti. Ir mes matomgi skirtumą, jie geria degtinę, mes geriame geriausią atveju vyną. Aš iš tikrųjų norėčiau įsiterpti, aš klausausi Artūro, ką pasako, reiškia, kaip ta statistika, iš kur jie gauna. Aš gyvenu prie Merkio. Ir kas įdomu, mes vat, švaros akciją darėm, nu žinai, kai visi normalų žmonės švaros akciją, kiek čia prieš mėnesį laiko. Žinai, kiek mes merkyje ištraukiam bambalių
beveik visą sunkvežimį. Bet žinot, su kokiais užrašais? Baltarusiškais. Tai įsivaizduokit, Merkys, kadangi, reiškia, intakos jo Baltarusijoje, tai dabar jeigu Baltarusijai primėto ten tų botelių, nu, ne, galbūt net nespecialiai, bet atvažiuoja jie iki mus, dabar vat tie... Patenka į savartyną, ten daro kažkas tyrimą, kiek etikečių tokių. Ir tada, vat, ir daro išvadas. Po to Nemonas, kadangi per ten prie Gardino, tai ten irgi, jeigu kur nors tenais prie Marių, irgi padaro vat, švaros akciją, surinka porą sunkvežimų, Tai vat aš dabar pradedu galvoti. Tai ir yra tokia esmė, kad statistikos departamentas nei įskaičiavimus neįtraukia šešėlinės ekonomikos, galbūt yra, čia ir yra. Metodika yra įtraukta ir visos šalis įtraukia. Nu, pažiūrėkime, dabar vat, visos Europos šalis praktiškai, skyrus vienintelė berods Bulgarija, jų šiek tiek padidėjo alkoholio suvartojimas. Visos kitos susimažino. Rumunija mes susimažino, nu, mūsų kaimynai susimažino, arba išliko stabilus. Nu, kaip Lietuva galėjo pradėti gerti daugiau 36% šiais metais, praeitais metais, lyginant su 2009 metais. Nu, neįmanoma, 36%. Tai aš dabar gal tiesiog pasakysiu tai, ką Pasaulio sveikatos organizacijos išvadose, kas yra skelbama. 17 metais, pagal Pasaulio sveikatos organizacijos išvadas, lyginant su 2010 metų išvadomis, Lietuvoje alkoholio tenkančio vienam žmogui nuo 15 metų suvartojimas padidėjo nuo 13 iki 18. Iki 18, taip, čia po kablelio jau nesakau. Alkoholio suvartojimas nuo 10 iki 17 padidėjo, kaip jūs ir minėjo, 36%, nors beveik visose Europos sąjungos šalise, skaitant kaimynės, alkoholio vartojimas gerokai sumažėjo, arba duomenis išliko nepakitę. Nu, bet gal tokia tikrovė? Negali tai būti. Gal, mes randam metodinę tam tikrą klaidą, kad, aišku, su gyventojų skaičiumi galima šiek tiek žaisti, kiek išvažiavo, kiek liko. Bet tai reikštų, kad visi, kurie emigravo iš Lietuvos, jie buvo abstinentai, o visi mes esame čia esantis, na, iš viso, tada mes matyt, čia ką jūs čia vandenį siūlo, tai neturėtų būti. Tai čia yra kažkoks piktybinis veikimas, todėl turi parlamentinė tyrimų grupė įsiaiškinti. Bet jūs teigiat, kad kažkas arba... taiso tą statistiką, ponio Zuokai, paima ir dirbtinai ją pataiso. Apie statistiką yra geras pasakymas, bandysiu pacituoti jį. Kas yra statistika? Tai yra tamsioje gatvėje naktį šviečiantis žibintas girtam praeiviui einančiam pro šalį pasilaikyti. Labai sudėtingas paaiškinimas, bet jisai labai atsako, kaip nori, tai vartyk. Pliedo ten yra apklausos naudojamos tam tikros. Tas apklausas gali išversti kaip nori. Ir jeigu jas teiki kaip oficialiai šalis, tai tada kyla Gerai, klausimas. Gerai, kodėl su manimu pagrindinis argumentas, kalbant apie šitos draudimus ir vat, būtent šitie siūlymai, jie remiasi būtent Pasaulio sveikatos organizacijos statistiką, o ne oficialiai šalies duomenimis. Todėl, kad matyti yra naudingiau dabartiniai, sakyčiau, politikai, kuri vyksta, bet kita vertus tai rodo ir bandymą prisidengti, neanalizuojant realiai situacijos. Aš žinau, kas yra alkoholizmas. Mano šeimoje, atsiprašau, tėvelis miręs nuo to. Mano mama turi problemą. Mano brolis vienas miręs nuo to. Kitas brolis kars nuo karto, tik tai, kaip sakant, satai ant kojų. Ir visa kita, aš žinau, ką tai reiškia. Ir šiandien pagrindinė priežastis, su kuo bando kovoti dabartinės politinės iniciatyvos, nieko bendro neturi. Jie maišo priežastį ir pasekmę. Kodėl šiandien Lietuva, kodėl mano tėvas pradėjo gerti? Todėl, kad jisai pirmiausia, jo buvo kaip vyro orumas pažeistas. Mhm. Jis turėjo aprūpinti šeimą, trys vaikai, kur gyventi. Sudėtinga darbas. Taip, aš ponas Arlauskas ir kalbėjo apie tokius asmenis, taip, bet, ar ne? Kada vyro rūmą pažeminė, kad jis negali išlaikyti savo šeimos, kad jisai stogo virš galvos šeimai negali sutvarkyti visą kitą. Ką jis padaro? Eina gerti. Tai pažiūrėkime, šiandien visos socialinės problemos Lietuvoje. Bedarbystė didžiausia, mažiausi atlyginimai, mažiausios pensijos. Europos lygių. Pirmiausia, valdžia turi pasakyti, kad jie padarė arba nepadarė beveik nieko, kad žmogus nebandytų ieškoti išeities, kada jo rūmas pažeistas alkoholio stiklelį. Čia yra pirmiausia, valdžia turi prisimti atsakomybę, nekaltinti kitų. Gerai, bet šis klausimas, kur labai svarbus, reiškia, kokiais metodais daroma. Kas man patiko pradžioje valstiečio programoje, kad jie didins savivaldos savarankiškumą ir nevyriausybinio sektoriaus, kad dalį valstybės funkcijų atiduos nevyriausybiniam sektoriui. Tai tada, apie ką Artūras kalba. Atsakomybės paskirstymas. Atsakomybės paskirstymas. Ir iš esmės mes kalbame apie decentralizaciją, valdžios tam tikrų veiksmų decentralizaciją. O ką mes matom dabar? Socialinės paslaugos sako, ne, savivalda nesusitvarko su vaikučiais, taip, vėl turi ministeriją daryti. Nežinau, tenais kaip... Klaida.
Taip, labai didelė klaida. Taip, būtent. Bet kas mane stebina, dabartinis ministras, taigi jis nevyriausybininkas, bet jis neprieštaroja prieš, jis turėjo kovoti, sakyti, klaida teisinga, kad reikia atiduoti savivaldą, reikia atiduoti dalį funkcijų būtent nevyriausybiniam sektoriui. Tai kaip yra užsienį. O gal užsienį. Savivalda nesusitvarko, dėl to nori centralizuoti tas... Ne, daiva, tai palaukit, o su pašalpom? Centralizavimas visada yra blogai. O kaip su pašalpom buvo? Kiek? 7 pilotinės savaldybės? Bet žiūrėkit, yra situacija, tai vat jūs, sakykim, siūlote darbinti tuos buvusius alkoholikus, betgi kokia pas mus dažniausia situacija? Dažniausiai tie žmonės yra pašalpiniai, taip vadinamieji. Gauna pašalpas ir viskas. Bet dabartinės iniciatyvos, pavyzdžiui, sakykime, alkoholio vartojimo amžių padidinti nuo 18 iki 20 metų. Skamba gražiai, taip, nu, mes visi norėtume, kad mūsų vaikai vėliau pradėtų vartoti alkoholį. Tai... Rezultatas bus priešingas ir tai rodo visų šalių, kurios tą bandė gyvendinti. Tada reiškia, bet ar mes... jūs siūlot visai nieko nedaryti? Ne, aš nesiūlau, aš turiu labai, pagaliau aš galiu pasakyti, būnant Vilniaus mieste, nu, mes pirmieji 2001 metais pradėjome reikalauti, kad policija reaguotų į gertavimą viešose vietose. Mm-hmm. Dėl dviejų priešų. Pirmiausia, dėl kultūros. Tai nekultūringa gerti alkoholį gatvėje arba ten kažkur tai prie upės. Nu, jūs uždraudėt vokiečių gatvėje. Ne tik vokiečių. Buvote tas pirmasis dainas po to kūrė. Tai buvo įstatymas, tai, kurį reikėjo vykdyti. Tai va čia pirmas žingsnis. Mes dar 2002 metais sureglamentavome masinius renginius, kad nebūtų galimybės koncerto metu gerti bet kur. Taip. Koncertuose buvo atskirtos zonos, nori išgerti alaus bokalą, prašau ateini čia. Taigi, pagaliau, kultūriniams renginiams, dėl ko čia, pavyzdžiui, mūsų muzikantai ir sakytą kelia triukšmą, na, jie supranta, kad didžioji dalis tų koncertų rentabilus tampa tik tada, kada juos paremė alkoholio pramonės įmonės. Tai ką turėtų daryti normali valstybė, ką darėm, kaip mes, kaip Vilniaus miestas? Gerai, mes skiriam, mes kompensuojam tą dalį, ką jūs prarandat iš ėmėjų, iš to pačio akcizo, kuris surenka valstybė iš alkoholio prekybos ir panašiai, kad jiem nereikėtų dabar kabintis už to, sakykime, alkoholio reklamos. O baigiant prie pagrindinės minties, tai, ką šiandien siūlo didelis paketas pasiūlymų, skatins buitinį girtavimą. Tai yra, kad tu gertum namuose. Kodėl, pavyzdžiui, daugelis šalių atsisakė, netgi, pavyzdžiui, Šveicarijoje jūs galite 16 metų gerti balų bare. Bet nusipirkti alkoholį tik nuo 18. Norvegija, Jungtinė karalystė, galite gerti bare kavinėje ten alų ar vyną nuo 18, nu įsigyti nuo 20. Kodėl? Mintis labai paprasta. Jeigu tu esi kavinėje, tu esi socialiniai apsupti tam tikroji. Yra tam tikri saugikliai, kad tu nesėdi namuose, pasiėmęs butelį, agurkėlių ir virtuvėje, kaip sakant, save žudaisi. Tai va šiandieninės šitos pataisos stumia į būtinį girtavimą, kas tik tai bus blogiau. Ir antra, iš esmės, problemų nespręs. Aš už tai, kad reklamą riboti reikėtų, be abejo, už tai, kad sunorminti daugelio dalykų, tikrai ne 8 valandą turi būti pardavinėjamas alkoholis ryte. Čia ne problema. Ir čia nu, bet gal ir ne 10, o tada jau gal nuo pietų reiktų pradėti. Šiaip jau aš esu skatinčio ir vat, mes patys, va čia sėdintis prie stalo, galim susitarti. Sukurkime socialinę normą. Socialinė norma tai yra, jau kaip sakyti, civilizuotos visuomenės brandos požymis. Nebeudomus, gazinkit dar kažką tai. Taip kaip yra, sakykime, daugelyje viduržėme jūros valstybių regionuose, valstybėse. Pirma taurė tik tai nuo 12 valandos, kai priedas prie maisto. Ir jeigu šiandien kažkas geria ar vartoja alkoholį, kaip dažnai mes matome, iki 12 valandos, tai yra pirmiausia nekultūringa, antra, tai yra žemas lygis, trečia, vadinasi, galbūt tu turi jau kompleksą ir tu turi jau problemų ir tau reikia jau gydytis. Tai sutarkime, tas, kas šiandien mes matome iki 12 valandos vartojantį alkoholį. Bet čia nesutarkti reikia, čia kultūrinius įpročius reikia. Bet mes tai siūlykime, mums nereikia tam įstatymo, nereikia ten kažkokių prievartų, niekas nenubaus. Visada per savo pavyzdį, kaip sakoma, reikia tai daryti. Per savo pavyzdį, bet jau aš taip auklėjau vaikus. Gerai, sutarkime, ačiū, kad atvykote laidą. Tik nuo 12 valandos. Gerai, sutarėm, dėkoju. Tik nuo 12 valandos, pirma taurė kaip prie maisto. Ačiū už pokalbį. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv ir skaityti portale lrytas.lt. Iki pasimatymo rytoj.